section. Воу! Пробуди? Ах. Sveikinu su gimtadieniu, va čia tau dovanų turiu iš Ferrari nuknisau. Juozas Gangsteris. O, daro. O, su gimtadieniu žiūrė čia naujafkė, spiškė, žiūrė dar pasiekė. O, čia, nežinau, čia iš Akropolį nuknisau. Tiksim. Būbė šiek tiek. Čia iš Zikalių, čia iš parduotuvės. Alio, gansi, žiūrėt, man pusantų. Čia iš vaiko. Baltų miltų, ką? Ir tostus akys, varpa istorijas vėl suskambėjo su gimtadieniu. Debilai, blė. Gerai, surimtėjom, hebro. Bet čia tai, čia tai zaibė. O, diga. Girdėjai Domantas avataras. Mačiau, jis ten galvas įskūtė tenais. Rodiklių pilna ten. Švyti tamsai, karočiu. Kai nijokių prisidėjęs. Žolės. Šiandien mačiau skraidę ten su savo ten vandenukų meditavo šulio. Įdomu, ar moka psichologijos detalę tą ikonį. Matėjai, jis turi tą kažkokį skraidantį daikčiuką, papriparkuoja šulio prie durų. Su virvutė prie jis, kai nenuskris. Ai, jis tas namo. Domas, įdomas. Įdomu, turi tą pandą, blė, skraidančią. Ir ta žiūrkė, ta, kur apie ties būna. O girdėjai, kad Domantas Laimono tėvas? Laimono tėvas. O kas motina? Skraido būtent savo... Popugajaus. Nebestumki, Domantas maladėts bičas. Jo, tikrai, pritariu jam. Tiesa, sako. Ką iš čia, kietus vaidyti? Beats. Pačius geriausius užinės pasaulyje. Girdėjai, kad Bergaudas dėjų tapo. O girdėjai? Jis išnekės visą laiką. Tai laikas atsakyti už bazarą. Dabar kentėsi. Don't need explaining. All I really need to understand when you talk.
talk dirty to me. Talk dirty to me. Geras gimtadienis buvo, malonės esi. Linkiu už prieinį.